Sveiki, šiandien darbą pradeda Kauno dienos studija, kurioje apžvelgsime svarbiausius ne tik Kauno, bet ir Lietuvos įvykius, kalbinsime žymius ir įdomius žmones. Na, o pirmasis laidos svečias, vieno iš Kauno simbolių, Žalgirio klubo prezidentas Paulius Motiejūnas. Sveiki, Pauliau. Labadiena. Įdomią vasarą Žalgiris mums užkūrė, įdomi komplektacija, kaip pats vertinate pasiektus rezultatus. Esam patenkinti tuo, ką turim. Žaidėjai susirinko, treneris atvažiavo, darbas prasidėjo, tai matysim, kaip viskas atrodys. Žaidėjus turite tuos, kurių norėjote, ar liko tokių, kur labai norėjote, bet negavote? Ne, daugiau esam patenkinti to, ką gavom. Tikrai daug buvo pirmų opcijų, kurios pasiteisino ir vėlgi išėjų Šarų šiek tiek keitėsi tą patį komplektacijos stilius, braižas, kaip norėjom tą daryti ir gavom tai, ką norėjom. Tik vėlgi tas kol kas yra ant popieriaus, o matysim, kaip atrodys aikšteliai tas vaizdas. Įdomu, ar treneris yra tas, kurio norėjote labiausiai? Taip, taip. Iš visų atrankos, kur darėm trenerių sąrašo, Šileris buvo pirma opcija ir esam patenkinti juo. Ir to, ta pradžia, to darbo, kurį turim, ir to pokalbio, kurį turėjom, tai tikrai esam patenkinti, kad gavom, ką norėjom. Visgi įdomu, pirma opcija treneris ne iš Eurolygos. Apie tai jau kalbėta, bet noris išgirsti dar kartą jūsų nuomonę. Kodėl visgi rinkotės ne Eurolygos trenerį, neturinčio Europoje patirties trenerį, iš principo beveik neturinčio patirties. Taip, tai vėlgi pradžioj, kaip atsimenat, galvojom apie lietuvius trenerius, tai ir Kazys Maksvytis buvo tas kandidatas, bet kai nepavyko derybos dėl žinomų priežasčių, nesinorėjo imti europiečių, kurio braižas jau būtų žinomas ir kaip yra, kad tiesiog tu atneši savo mokyklą ir bandai kitoj sistemoje tą mokyklą padaryti. Tai Šilerio ir buvo pagrindinis privalumas tas, kad matęs ir Europos, matęs ir NBA, matęs ir tos galygos tuometinės ir mes norim aukti kartu su treneriu. Tai nesinorėjo, kad būtų kažkoks, tai kaip sakau, kopija to, kas buvo daryta kažkur Europoje, kažkur Eurolygoje, dedama Žalgiriui, o kuriama kažkas naujo. Tai prie to esame įpratę ir nori įsikurti kažką tai tokio išskirtinio. Drąsų žingsnį, sakyčiau. Drąsus, bet tokia buvo ir situacija ir vėlgi, nu, mes su savo biudžetu, su savo galimybė, mes turim, kaip čia mėgstama sakyti, think outside the box ir pasižiūrėti šiek tiek kitų kampų, tai dėl to, kaip ir sakau, ir buvo turbūt pagrindiniai kriterijai, kodėl ėjom šitą žingsnį. Tai kiek Žalgirė bus NBA? Bus balansas, tikim, kad bus balansas, šiek tiek visą laiką stebim tą krepšinį, nesakau, kad ir treneris nesako, kad Europos krepšinis yra geresnis negu NBA, ar NBA yra geresnis negu Europos, visą laiką reikia rasti tą mišinį ir aukso vidurį, kurio ir ieškosim ir tikimės, kad pavyks jį rasti. Pats priminėte tas kalbas, kad lietuvio trenerio ieškote, Kazys Maksvytis, viskas aišku, kodėl negalėjo Žalgirio treniruoti. Tačiau Kęstutis Kemzūra, Dainius Adomaitis, kodėl su jais nebuvo kalbama? Vėlgi, su kai kuriais buvo kalbama, bet nenoriu niekada sakyti kriterijų, kodėl neatsirinkom ar kodėl jam kitų kelių. Taip, su kai kuriais, kaip sakau, buvo šnekėta, bet tiesiog galvom, kad galim rasti geresnį variantą. Martinas Šileris, naujasis Žalgirio treneris, jau spėjo pagarsėti kaip žmogiškas treneris, jei taip galima išsireikšti. Gerai išanalizavęs ne tik krepšininkų žaidimą, tačiau domės ir jų šeimomis, asmeninių gyvenimų, tai ar galima sakyti, kad kaip vadinama žaidėjų treneriai įsigijote? Vėl, sunku pasakyti, ar tas žaidėjų, bet kad bendraujantis, tai taip. Tai normalu, kad ne tik aikšteliai daug laiko žaidėjai praleidžia su treneriu, bet ir už jos ribų, tai įsigilint, išsiaiškint, kaip kas kuo gyvena, tikrai manom, kad yra svarbu ir džiaugiamės, kad treneris irgi tą mato. Ir vėlgi, nu, mes tenai tiek laiko praleidžiam ir tai ne darbas, tai yra šeima ir komunikacija, tarpusavio supratimas ir žinojimas, kas vyksta žaidėjų galvoje, ne tik išeinant į aikštelę, manom, kad yra labai svarbu. Tai ta savybė tikrai bendraujant su treneriu jautėsi ir esam patenkinti, kad jis ją turi ir laikom tai vienu iš privalumų. Kaip sakoma, žmogui ant veido net parašyta, kad toks atviras ir nuoširdus plus NBA kultūra, kur įprasta daug komunikuoti ar ne, tai vėlgi toks novatoriškas, iš dalies novatoriškas požiūris, kad treneris ne su bizūnu, bet tuo pačiu ir įsigilinantis į žaidėjų ne tik žaidimą, bet ir asmeninį gyvenimą. Nu vėl, čia reikia balanso. Mums nereikia draugo, mums reikia trenerio, kuris žinotų žaidėjų tas peripetijas, kas vyksta jų galvoje, bet kartu išsireikalautų tai, ko jisai nori aikštelėje. Tai reikia, noriu pabrėžti, kad nerinkom trenerio su tokiu, kad tiesiog būtų smagu dirbti,
o galvom apie tokį trenerį, kuris taip komunikuotų kaip jisai, bet kartu ir turėtų žinių ir savo strategiją, kaip aikštelėje laimėti prieš kitas komandas. Tai tas irgi buvo labai svarbu. Vos ten keliais metais vyresnis už Jankūną, Milaknį, naujasis treneris, tai nesukels problemų, kalbant apie autoritetą trenerių. Nemanau. Turim vėlgi tie žaidėjai, kuriuos minit, tai yra mūsų siela, jie irgi dalyvavo, žinojo, su kuo kalbamės, žinojo, su kuo deramės ir tikrai nemanau, kad bus kažkokia problema dėl tvarkos rūbiniai, nes čia yra vėlgi... Yra kam palaikyti tą tvarką. Taip, yra kam palaikyti ir ta sistema vis tiek yra sukurta ir padaryta taip, kad Žalgiryje neieškom tokių žaidėjų, kurie norėtų ateiti ir, kaip mes mėgstam sakyti, ir Šaras yra sakęs, važiuoja zuikiu. Ir tą patį ir su Martinu esam kalbėję, kad kiekvienas turi savo užduotį, turės ją vykdyti, turės daryti ir tobulėti ir prisidėti prie tų pergalių. Tai nemanau, kad turim rizikos kažkokios, tai... susidurt su tokiu dalyku, kad kažkas kažko negerbtų sistemos ar negerbtų Žalgirio. Tai yra istorija, prie kurios tu prisidedi ir neturi gilt klausimų. O jeigu tai būtų, nu, tai tau čia ne vieta. Kalbant apie Žalgirio sielą, panašu, kad Žalgirio sūnus, Mantas Kalnietis ir Jonas Mačiulis taip ir nepabaigs karjeros Žalgiryje. Kodėl? Vėl, aš nesakau, kad nepabaigs. Reikia tik tai suprast, kad tas pabaigimas, anksčiau gal buvo įprasta, kad visą sezoną žaist, dabar kaip vėlgi stebėm tą pačią NBA ar tą galygą, tai nėra nauja pasirašyti trumpalaikį kontraktą savaitės vienų rungtynių ar dienos, tai tikrai neatmetų galimybės ir labai norėčiau, kad tai būtų, kad jau, kai tikrai bus aišku, kad baigsi sezonas, išeitų sužaist, tarkim, vienas rungtynės kažkuris iš tų žaidėjų ir tai pabaigti karjerą, bet nu, reikia suprasti, kad to statyti žaidėjų, kurie jau daug atidavę Žalgiriui paskutinį sezoną visą ant to, kad sėdėtų ant suolo ar tiesiog būtų, tai sakau, ne tokia Žalgirio vizija dabar ir reikia rasti kažkokį balansą, atiduoti jam pagarbą, bet kartu ir, kaip sakau, garbingai turbūt pabaigti tą karjerą. Nes Jonas Mačiulis pats minėjo, kad šią vasarą laukia Žalgirio pasiūlymo, bet jo kandidatūra buvo nesvarstoma. Vėlgi, tiesus buvo atsakymas iš jūsų pusės. Vėl, tai sakau, su Jonu tikrai bendraujam ir norisi, kad baigtų jisai karjerą, bet žiūrim į visą vaizdą, kad yra pakankamai veteranų, jeigu nebūtų tų veteranų, reikėtų kažko tai į tą poziciją, tai tada būtų gal kitoks požiūris, bet dabar, sakau, tvarką prižiūri ir Paulius, ir Artūras, tai Jono šis darbas ar šita pareiga kaip ir jau užimta būtų, o ar pabaigs sezoną, tai tikrai tikėkime, kad pabaigs pas mus. Nes anksčiau dar Jonas liktai ir būtų tikę Žalgirį, dabar sakykime, gal kiek jau amžius, kaip sakot, veteranų užtenka Žalgirį, tas pats Mantas Kalnietis prieš kelis sezonus, kodėl nepateko Žalgirį? Vėl, aš kaip sakau, jie yra puikų žaidėjai, pikė žaidė kažkur tai kitur, o nueinant tam pikui, man pačiam nesmagu būtų matyti, kad žaidėjas baigiantis karjerą išeina žaisti LKL-e, mažai gauna minučių Eurolygoje ir toksai, nu sakau, pats, kai žaidė, suprantu, kad neskaniai taip yra pabaigti sezoną. Tai jau geriau pabaigti, kur tu esi, ypač tokie žaidėjai, kurie lyderiai, kurie pikė buvo tikrai aukščiausio lygio, jie nori prisidėti prie komandos, tai, sakau, aš nematau to vaizdo, kad jie tik treniruojasi, ar kaip juokaujam, paduoda rankšluošius ir tuo džiaugiasi. Tai ne tokio mentaliteto žmonės. Jie turi žaisti tose komandose, kurie dar gali lemti pergalę ar pralaimėjimą. Kiekvienose rungtynėse komandos ateitis ir pergalė ar pralaimėjimas priklausytų nuo jo. Tai sakau, dėl to jie žaidžia gal šiek tiek žemesniam lygį, nebe Eurolygoj, bet vėlgi paimti Žalgirį tik dėl to, kad jie žaistų Eurolygoj, bet sėdėtų ant suolo, tai man sakau, man atrodo yra neskanu ir galima rasti kitų būdų, kaip atiduoti jiem tą... Negarbingai jų pačių atžvilgių. Taip. Tai sakau, yra kitų būdų, kaip atiduoti jiem tą pagarbą už tai, kuriuos jie nusipelnė ir už tai, ką jie davė klubui, kitais būdais ir mes tikrai jų ieškosim. Kalbant apie pagarbą, Šaro marškinėlių simbolinius kelsite jau į palubę arenos ar dar lauksite jo sugrįžtančių? Vėlgi, kol kas situacija diktuoja, kad tikrai tik pradeda jisai trenerio karjerą, tai nemanau, kad laikas dabar, o ateity pamatysim. Kodėl jam negrįžti, matysim, sakau, kaip dėliosis ir aišku, linkim jam sėkmės ir tikimės, kad jam seksis ir jisai kas metais aukščiau, o kaip situacija susiklosis, matysim. Kaip išsiskyrėte? Puikiai.
Tai sakau, tai yra mūsų žmogus, mes puikiai dirbom, draugiškai santykius palaikėm ir palaikysim ir tikrai yra pagarba ir linkėjimas, tas neįprastas, tas, manau, daugeliu lietuvių, tas sėkmės linkėjimas ir nuoširdus sėkmės linkėjimas abiem pusėm. Tai tikiu, kad Šaras ir žinau, kad jisai sėdės, stebės visas mūsų rungtynės, palaikys visom išgalėm, kaip ir mes palaikysim Barceloną, tiek jį, tiek Darių, tiek Tomą, tiek Justą, tikrai už visus irksim ir sakau, tai yra mūsų šeimos nariai, kurie žengia žingsnį į priekį ir mes esam labai to patenkinti. Apie žengimą į priekį naujas trenerių štabo narys Tautvydas Sabonis. Nu, tai čia viskas aišku, tėvelis įkišo jau turbūt. Tai taip, taip. Skaitėm, Tautvydas tikrai laikosi puikiai su tais komentarais. Man patinka, kad kaip ir kalbam, kad neimtų į galvą, nes vėlgi tai yra jaunas, ambicingas, perspektyvus treneris. Ta pamatėm per pirmus metus dubleriuose. Mes neimam jo kaip trenerio, kuris turi didelį bagažą patirtį ir gali ateiti ir prisidėti. Mes imam jį kaip tokį, kuris tiesiog siurbi informaciją, domisi, ją pritaiko, nebijo darbo ir jaučia malonumą dirbdamas ir tobulėdamas, dirbdamas tiek praeitais metais individualiai su jaunimu, tiek dabar dirbdamas su pirma komanda. Tai tikrai, sakau, jaunas perspektyvus treneris, kuriuo mes tikim ir tikrai jo ateitis yra puiki. Pats tapote Žalgirio vadovu, būdamas jaunas ir perspektyvus, gal iš čia ir tas tikėjimas jaunais ir alkanais? Tai žinoma, tai kitaip vėlgi sakau, nu mes turim tas pat Šaras kaip imam, tai daug kas galvoja, kad per anksti, tik baigus karjerą, bet praėjus 4 metam visi tą pamiršta, tai aš visą laiką sakau, tikrai yra tų variantų, kurie nepasiteisina. Stebim, žinom, kad ne visą laiką 100% pavyks, bet jeigu matom, kad žmogus tiki, mes jau tikim ir jisai turi daug noro pasiekti savo tikslų, tai reikia tik tai duoti šansą. Kalbant apie žaidėjus, kurie jau yra Žalgirio komplektacijoje, viena didžiausių mislių vadinamas amerikietis gynėjas Steve Vasturija, kur dar Šaro pirkinys. Bet juk nebuvo taip, kad Šaras paėmė vienas ir nupirko tą krepšininką. Kokius pliusus tuomet klubas išvelgė įsigydamas jį? Vėl mes, kaip ir buvom įpratę dirbti su Šaru, dar prieš visas tas koronas ir visus kitas negandas, visą laiką turėdavom komplektaciją pridėti kiek įmanoma anksčiau, kad būtų nesukilusios žaidėjų kainos. Tai tiesiog radom vėlgi jauną perspektyvų žaidėją, kuris gali tobulėti ir pasirašėm jį dar sezono eigoje, kad galėtume už nemažą nedidelę pinigų sumą turėti žaidėją, kuris galbūt po metų ar dviejų būtų tikrai Eurolygos lygio žaidėjas. Plius buvo rizika, kad išeis Ulanovas, kuris ir išėjo, Artūrui kontraktas baigėsi, Marius turėjo išpirką, tai sakau, buvo tokia ir tas pats Vokapas turėjo išėjimą, tai jau žinojom, kad yra didelė rizika praras nemažai žaidėjų, dėl to iš anksto pasirašėm sutartį ir vėlgi. Tai žaidėjas, kuris gauna šansą įrodyti, ar jisai gali žaisti Eurolygoje. Mes suprantam, kad jisai neteis ir nebus startinio penkito žaidėjas. Tai yra žaidėjas su perspektyva. Tačiau treneris vis tiek spręs tikriausiai. Tai ar jau šį sezoną jisai galės padėti Žalgiriuje? Žinoma, bus tai ieškoma, treneris ir kaip žaidėjas prisitaikys prie to aukštesnio lygio. Ulanovo išėjimas, Grigonio Lekavičiaus likimas Žalgiriuje, ar ne? Tikriausiai buvo neišvengiamas Ulanovo išėjimas jau į aukštesnį ar brangesnį klubą. Vėl tas, sakau, viskas sujaukė korona. Tai pradžioj turėjo jisai pasiūlymų, paskui šiek tiek jų buvo apmažėję ir buvo, kaip pasakyti, buvo daugiau šansų ir galbūt net vilties, kad jisai liks. Derybų pas mus nevyko, mes su Edgaru buvom šnekėję, kad jisai nori sulaukti pasiūlymų, visus sužinoti ir tada mes sėstume kalbėtis apie ateitį Žalgirį, kad maždaug matytų, kokios pinigų sumos jam siūlomos ir kokios komandos. Bet vėlgi, Fenerį nedėkinga situacija, kad pagal juos tas biudžetas ženkliai mažėja, bet net tas ženkliai mažėja, yra dvigubai didesnis. Ir vėlgi, Edgarui tai yra žingsnis į priekį, pabandytos užsieniečio karjeros, uždirbti daugiau pinigų ir gerai pasirodyti. Tai vėlgi, džiaugiamės, kad jisai gavo tą šansą. Ar buvo neišvengiama, tai aš turbūt optimistiškai galvoju, kad vis dar buvo šansų išlaikyti. Bet pavyko išlaikyti Marių Grigonį ir Luką Lekavičių, tai tikriausiai galima vadinti nebejotiną sėkmę Žalgirio. Tai vėlgi smagu, kad lietuviai lieka, smagu, kad grįžo ir užsieniečiai keli, kurie buvo, tai vėlgi, jeigu būtų likę Šaras, tai tikrai būtume patenkinti tuo, kad dauguma komandos ar stuburas yra likęs ir didžioji dalis yra likus. Ir toks buvo mūsų tas prioritetas vasaros pradžioje, išlaikyti tuos žaidėjus, nes
įeiti tą naują sistemą užima daug laiko. Tomai Volkopui panašu, kad jau kraują perpilėte, žalias, baltas, viskas tvarkoje su juo, trečias sezonas ar ne Žalgiryje. Tai vėlgi vienas iš kertinių rūbinės ir aikštelės asmenų gali būti. Vėlgi, tai čia žiūrinti tuos etapus, visą laiką svarbu turėti ar lietuvį, kuris žinotų tų amerikietiško mentaliteto šiek tiek, ar amerikoną, kuris žinotų lietuviško mentaliteto. Tai mum ilgą laiką labai padėdavo Antanas Kavaliauskas, nes jisai puikiai žinojo amerikiečių klausimus, jiem čia atvykstant, ir buvo tas ryšys tarp Lietuvos ir užsienio žaidėjams prieš atvykstant, ar čia atvažiavus įsivažiuoti. O dabar tą rolę pilnai perėmė Tomas, kadangi vėlgi, sakau, jis žino, kas čia laukia, visus ramina, gali pasakyti, kokie restoranai geri, gali kartu paorganizuoti tas amerikiečių šventės, kad bendrai švęstų, tai, sakau, yra ta jungtis tarp užsieniečių ir lietuvių. Taip, nes reikia nepamiršti, kad labai svarbu ne tik, kas vyksta aikštelėje, ar ne, ar treniruotėse, bet ir asmeninį gyvenimą, nes kaip žmogus jaučiasi būdamas klube. Tai vat apie tą jautimąsi. Geoffrey Lavigny, galingas prancūzas, panašu, kad jam labai svarbu yra motivacija, psichologinis palaikymas, kaip milžinas Kaune jaučiasi. Vėlgi jaučiasi puikiai, mes daug bendravom ir prieš jam atvažiuojant. Čia didelė rolė prisidėjo, kad jisai daug atsakymų sužinojo iš Leo Westermano, nes tikrai daug bendrauja ir buvo klausimų atsakymų ten tas, kur nereikėjo mum dalyvauti, tai kol kas jaučiasi puikiai, vėlgi dirba, žinom iš jo, kad ir nuo pat pradžių kalbėjom, kad jam bus skirta didelė rolė ir jisai turės atsakingai tai žiūrėti ir jam tai yra šansas. Mes žiūrim kaip į šansą Eurolygą įrodyti, kad jisai tikrai yra aukšto lygio žaidėjas. Per anksti nurašytas, vėlgi dėl traumų ar dėl kažkokių kitų priežasčių, kas jam nesusiklostė ir tikim, kad jisai tą šansą išnaudos. Jo rolė svarbi, kaip sakot. Martinas Gebenas, vėlgi toksai ateitis liktai miglota Žalgiryje dabar tapo. Ne, neteko. Mes vėlgi, kaip sakyt, kai komplektuom, yra labai paprasta, kad mes ieškom vieno žaidėjo su didelė patirtim ar aukštų potencialų, kuris bus vedantis ir tada kažkokie pagalbiniai. Tai Martinas jau praeitais metais tą pagalbinio rolę puikiai užėmė ir gerai vykdė ir įvykdė, tai galvom, kad jiems šiemet bus dar lengviau tą daryti. O Marekas, kuris atėjo irgi iš karto į komandą, užimstavot pereinančią rolę, kad žaidėjas daugiau gal žais LKL'e ir aišku kovos dėl to pagalbinio rolės. Tai Martinui tikrai manau, kad bus, vėlgi jis eina žingsnį po žingsnio po Utenos, atvažiavęs pas mus jisai paaugo, dabar jau vėl žino, kas laukia ir dirbo visą laiką, kai nebuvo sezonas. Tai sakau, tikrai manau, kad ateitis jo kaip vieno kertinio lietuvių komandoje yra, nesakau, kad garantuota, nes jisai turi tą užsidirbti, bet visos galimybės tam pasiekti yra. Tikriausiai neveltui dažnai lyginama su Antanu Kavaliausku, ar ne, Martinas Gebenas? Taip, nu tai vėlgi, jisai pas mus atėjo tikrai jaunesnis negu Antanas atėjo, tos patirties jam trūksta, bet taip, jisai turi tų panašių savybių. Sunku buvo Mareką iš ryto klubo pervilioti? Vėlgi, nesakau, kad sunku, nemanau. Nemanau, buvo aiškiai žinojom, ką jisai gali, jisai žinojo tą rolę ir vėlgi. Man tas sunku, labai neapibriešta, bet labai mėgsta visi klausti, ar sunku. Tai kas yra sunkaus, tu pasakai, jeigu jisai pats nori dar. Taip, tu žaidėjai pasakai, ką tu siūlai, pasakai, ko iš jo tikiesi, jeigu jisai pasako, ko jisai tikisi ir mums sutampa tie dalykai, tai tada važiuojam toliau. Taip, čia tik lieka niuansai. Bet drįšiau teikti, kad Žalgiriui pastaruoju metu nelabai sekėsi su jaunais aukštaugiais. Tas pats Echodas priklausė Žalgiriui, Masiulis ar ne, Laurynas Birutis. Ir jie kažkur tai kituose klubuose. Kuo tai paaiškintumėte? Bandom išsiaiškinti. Labai norėčiau žinot, kodėl nepavyksta, bet vėlgi žaidėjai eina į priekį, dėl to džiaugiamės. Gytis vėl Klaipėdoj du sezonai, praeitą sezonas tikrai nebuvo toks sėkmingas kaip pradžioj, bet irgi suprantam, kad tenai keitėsi treneriai. Buvo neaiški situacija, sunku prisitaikyti žaidėjui prie trijų skirtingų trenerių. Dabar vėlgi kalbėjom ir nors sutartį nutraukėm, tikrai jį matom kaip perspektyvą Žalgiriui ir Lietkabelį tikim ir tikimės, kad jisai įrodys, kad gali taip pasiekti ir norės ateiti į tą Žalgirį. Laurynas vėlgi turėjo sunkią traumą, jam reikia reabilituotis, jam reikia atsistatyti, tai vėl kaip žiūrim į tas rolės, kurias mes turim pagalbinio ar to trečio didelio žmogaus, tai nei vienas, nei kitas netinka.
Todėl Laurynas vėlgi, jisai turi išvažiuoti, žaisti, nes jam reikia būtent žaidimo laiko, tai džiaugiamės, kad vėlgi yra užsienis, kita lyga, jisai tenai turės iš naujo viską įrodinėti ir tikrai nesakom, kad į Žalgirį niekada negrįš. Tai čia mes turime Tomo Dimšaus pavyzdį. Prisimenu dar, kai vaikas būdamas, na, vaikas sąlyginai be abejo, blikstelėjo porose Eurolygos rungtynėse, paskui jau iš Žalgirio išnyko tarsi radarų ir dabar vėl sugrįžo. Trūko tuo metu psichologinio atvirtumo, jam pasitikėjimo. Vėlgi čia kiekvienas atvejis yra individualus ir kaip mes sakom, yra daug kelių į tą Žalgirį. Yra Roko Jakubaičio kelias, kuris išsikovojo, atėjo iš dublerių tiesiai į komandą žaidžia ir tikrai tobulėja. Yra Mariaus Grigonio variantas, kuris išvažiavo, žaidė užsienį ir vis tiek užaugo ir galiausiai atėjo. Tai čia tų kelių yra nemažai ir yra skirtingų variantų. Martino variantas, kad iš Amerikos irgi atvažiavo ir pradžioj žaidė Utenoje ir tada atėjo pas mus, bet sakau, jeigu tu geras žaidėjas ir tu dirbsi ir bandysi įrodyti, tai mes tikrai stebim ir tos durys yra atviros. O vienos formulės, kuri veiktų, tai tikrai nėra. Ir šiaip apie psichologinį klimatą galvojant, Jankūnas su Milakniu seni draugai ar ne ir kertiniai rūbinės akmenis. Taip. Grigonis su Tomu Dimša irgi draugai ne tik aikštelėje, bet ir gyvenime. Tai tokie du akmenukai augantis ar ne pamainai veteranams. Taip, tas pats Marius ir su Edgaru buvo artimi ir bendraudavo ne tik aikštelėje. Tai sakau, tas ryšys, nu vėlgi Paulius su Artūru tokia, kaip sakyt, negražiai ir jiem nepatinka, bet jau senesnė karta, o ta jaunesnė karta vėl mes ieškom, kurie suliptų ir kurie eitų į priekį. Kažkada vis tiek reikės perimti tą rūbinės klimatą jaunimui. Tomas Dimša man toks truputį Pocius, truputį Grigonis, dėl ko apie jį tiek kalbu, nes ir kaip kurie ekspertai mini, kad tai gali būti tas na, tamsusis arkliukas ar ne, kuris gali maloniai nustebinti ir iš tikrųjų turi visus tam duomenis. Taip, jisai turėjo puikų sezoną Lietkabelį praeitais metais ir įrodė, kad gali būti ir lyderis, mums kol kas to nereikia šitą sezoną, bet stebėsim ir jisai gavę savo šansą, pamatysim. Ar labai norėčiau, kad jisai būtų tas pilkasis arkliukas. Dar vienas lietuvis, Karolis Lukošiūnas, vėlgi minimas kaip kandidatas numeris vienas, kad bus skolinamas ar iškeičiamas ar dar kažkas. Oi, ne, tikrai nėra net tokių kalbų. Jisai turi dirbti, jisai dirbo vėlgi vasarą, bet sakau, kol kas apie tuos skolinimus mes nelabai gilinamės ir analizuojam, nes vėl yra vienas niuansas, kad daug rungtynių, jeigu jas visos prasidės. Kitas niuansas, vėl kaip žiūrim į kitas lygas, kad jeigu kažkuri žaidėjas nedaug dėvė gauna ten tą virusą, į vieną išimį, bet komanda toliau turi žaisti. Lietuvoje dar apie tai net nekalba, bet kalba apie tai, kad visą komandą reikia išimti, bet vis tiek manom, kad sporte einama link to, kad susirgus vienam žaidėjui kažkas turi, kiti turi žaisti, nesustabdys visos lygos dėl vieno kažkokio tai to atvejo. Tai mes turim jų turėti daugiau ir normalu, kad visi gaus šansą. O vėlgi, jeigu įsivažiavus, matysim, kad žaidėjų tai netinkama vieta tobulėti, mes tikrai ieškosim tų variantų. Bet nėra taip, kad kažkuriam uždėtas kryžius, kad va dabar jau tave žiūrim ir arba įrodys. Taip, yra, sakau, tai yra naujas treneris su nauja sistema. Jisai turi visus pačiupinėti, pasakyti, kuris jam labiausiai tinka, kuris netinka ir taip judėsim į priekį. Nes šiuo metu Žalgiryje yra 15 krepšininkų. Tai ar klubas leis savo tokią prabangą visus, ar yra tokia tikimybė, kad visi 15 ir liks sezono eigoje dėl jūsų minėtų priežasčių? Tai vėlgi, kol kas taip ir nesvarstom kitaip, o matysim vėlgi, jeigu, kaip sakau, kažkuris sezonas, jeigu žaisim tik LKL, ar ir tik tai turus Eurolygoje, kai LKL nevyksta, tai tikrai nereikia 15 žaidėjų. Bet jeigu įman tą praktiką, kad skrydžiai dvigubos savaitės, kad LKL, tai nu, mes negalim, ypač turint tokius žaidėjus, kuriuos reikia saugoti dėl sveikatos praeities, mes negalim likti su 12 žaidėjų. Tai jau daugelio sirgalių numylėtinių tapęs Rokas Jokubaitis, klube irgi lieka. Vėlgi, Rokas jisai turėti didesnę rolę ir jo rolė kiekvienais metais didėja. Ir sakau, tai tikrai žaidėja su didžiausia perspektyva ir labiausiai turim vilčių į jį kaip į pagrindinį žaidėją ateičiai. Nes jisai pats baiminosi, skaičiau kažkur interviu, kad pasikeitus treneriu, jisai toks, na, gali būti ir nelabai reikalingas, ar jo rolė gali sumažėti, bet suprantu, kad taip nebus. Nu, vėlgi, neturėtų tai, būti, priklausys nuo jo. Taip, neturėtų būti, negali būti, kad vienam treneriu išėjus žaidės, tai kad tampa blogas. Tai jie irgi turi tą suprasti ir Rokas irgi tikrai tą supranta ir dirba ir įrodinė iš naujo. Tai čia
jeigu tik tai būtum su vienu treneriu, tai labai ribotas žaidėjas tada esi. Grįžtant prie pirkinių, argentinietis Patricio Garino puikus, bet trapus panašu krepšininkas. Tai tikriausiai galbūt ir leido Žalgiriui jį įsigyti. Taip. Viena iš priežasčių, kad turėjo vėlgi tą traumą ir prastą sezoną. Tai vėlgi, naudojomės tais privalumais, bet ne dėl to, kad, kaip pasakyt, imam tai, kad traumuotas. Imam dėl to, kad turim gerą bazę, labai gerus daktarus, kurie padeda ir klinikas, ir savo aptarnaujantį personalą, ir mes juos labai prižiūrim. Tai galvoju, kad treneris irgi yra toksai, kuris, kaip ir kalbėjom, kalba gilinasi ir nebus tas, kuris sakys serbiškas tas stilius įvardintas anksčiau, kad turi visą laiką žaisti iki traumos. Tai kol mirisi ten aikštelė jau. Taip. Tai mes žinom, kad jie turi atiduoti visą save, bet mes sekam jų fizinę būklę ir jeigu jisai nėra pilnai pasiruošęs atiduoti 100%, tai jisai šiek tiek bus pailsinamas ir vėlgi lauksim, kad jie atsigautų. O jeigu jau turėjo didelę iškrovą, mes tikrai LKL'e, kaip ir kalbėjom, dėl ko turim 15 žaidėjų, jos nuimam ir leisim kažką kitą. Tai galvoju, kad čia mes turim didžiulį privalumą, kadangi LKL'as su visa pagarba kitom komandom nėra tokio lygio kaip ACB ar Turkų čempionatas. Vien dėl to, kad kelionės daug trumpesnės, mes autobusu nuvažiuojam, tai sakau, mes turim privalumą, kurį mes norim išnaudoti ir galim rizikuoti imto žaidėjus po traumų vien tik dėl to, kad pas mus daug mažesnį krūvį. O kaip dabar jis jaučiasi, kaip sveikatos, kaip fizinė būklė? Analizuojam, tikrinam, eina pas daktarus, kol kas dirba intensyviai, ne su komanda, bet nes nežinom dar galutinių rezultatų, bet šiaip sakau, tikrai darbštus, puikaus charakterio, atvažiavo anksti ir ruošiasi ir dirba ir tikim, kad bus pasiruošęs. Augustinas Rubitas irgi panašu, kad praėjusį sezoną buvo neišnaudotas Olimpiakose, sunkusis kraštas, gal net šiek tiek ir vidurio polėjas, kokie lūkesčiai su juo? Vėl jisai daugiau užima Zeko poziciją, nes praeitą sezoną būdų lygiai greičiai žiūrėjom į Rubitą ir Zeką ir išėjus Zekų džiaugiamės, kad radom panašaus stiliaus žaidėją ir metimą turi, ir po krepšių gali, ir kaip sakėt, ir ketvirtas, ir penktas gali būt. Tai vėlgi, iš jo jisai bus vienas iš kertinių didelių žmonių, tai to ir tikimės. Net nesitikim, kad jisai bus tas, kur visą laiką tems komanda, bet jisai gali tikrai būti rungtynių, kurias gali ištempti. Kaip amžinasis kapitonas įvertino naujosius pirkinius, jūs tiek tikriausiai pasikalbate kuluaruose? Ne, tai puikiai įvertino, sakau, tikrai jaučiam tą, kad komanda tokia, kokios norėjom, jinai tikrai yra pajėgi žaisti Eurolygoje ir siekti aukštų rezultatų ir tas buvo pagrindinis tikslas. Tai Paulius tą jaučia ir vėlgi jisai rūbiniai su visais bendrauja, smagu, kad dauguma grįžo ir nereikia iš naujo aiškinti, kaip ten kas yra, o pagalbos turi, kas jam padeda. Tai ir trenerių patenkintas, ir komplektacija, ir kimbami darbus. Komplektacija neatsiejama nuo biudžeto, kiek žinau, Eurolyga net išsiuntinėjo klubams, na, tokios kaip formulės, jeigu sezonas bus su žiūrovais, be žiūrovų, dalinai su žiūrovais, nu, Žalgiris net nebejoju pats moka ir be Eurolygos skaičiuoti, kurį variantą jūs skaičiuojate? Dabartinė situacija atrodo, kad labai optimistinė, bet kaip sakau, tokioje situacijoje mes negalim rizikuoti rinkti komandos pagal tą pesimistinį variantą, nes vėlgi tikimės, kad ELPA ta žaidėjo asociacija prisidės ir supras, nes realiai žiūrint, mes to šanso sumažinti gerokai kainų apskritai viso Eurolygo nepasinaudojom kaip klubai, nes buvo komandų, kurios visiškai nenukentėjo ir pasirašė maksimalius kontraktus ir geriausius žaidėjus. Taip pat ir Barcelona. Ir Barcelona, ir Milanas, ir vėlgi net turbūt tą patį CSKA galima lyginti prie tų, kad išliko prie didelių biudžetų. Ir Valencija, tai sakau, tikrai yra tų komandų, kurios tas karteles laikė aukštai kainų ir nenuleido. Mes, aišku, biudžetą mažinomės 30%, bet net su 30% yra labai didelė rizika, kad neleidžiai su žiūrovais. Tai, nes bilietų pajamos mums yra labai svarbios. Bet sakau, vėl negalim imti visiškai pesimistinio varianto, nes tada turėsim komandą, kuri bus nepajėgi žaisti Eurolygai. Tai tada jau patys įsišausim savo į koją, kaip aš mėgstu sakyti, ir galėsim tik patys save kaltinti, kad neparduodam tų abonementų ir nesukuriam tokios emocijos, kokią norim sukurti.
Rėmėjai tikriausiai irgi ganėtinai pasimetė, nes vėlgi nežino, kokia bus situacija. Vėl dauguma džiaugiamės, kad tikrai palaiko ryšius ir nesakė, kad nutraukiam santykius ir neberemsim. Suprantam, kad visiems yra ta situacija tokia pati, kur yra rizikos su verslais ne visose situacijose, bet tikrai yra tokių verslų ir tarp mūsų rėmėjų yra tokių įmonių, kurios šiek tiek rizikuoja, bet vėlgi kol kas ganėtinai sėkmingai randam kompromisus, ieškodami, kiek mes galim nusileisti, kad jie gerai jausus ir kiek mum patiem nenuleisi visiškai tos vertės, kad išlaikyti tą biudžetą. Komandai bus keliami kažkokie tikslai prieš sezoną? Na, LKL, kaip įprasta, patekti atkrintamąsias. Ne, LKL, tai sakau, ne, LKL Lietuvoje nebekeliam tų tikslų, nes visiems aišku, kodėl tu atvažiuoji. Nei kontraktus dedam tas sąlygas, nes vėlgi, sakau, būtų kvaila, jeigu džiaugtumėmės, kad laimėjom ir čia pasiekėm tikslus. Visas dėmesys yra Eurolygai, dar sėsim su komanda, su treneriu ir tikrai tuos tikslus aptarsim ir pristatysim, bet vėlgi ambicijų mes nenorim mažinti. Tai kuo geriausių rezultatų jums ir jūsų komandai. Aš dėkui, kad apsilankėte. Čia buvo Kauno dienos studija. Iki pasimatymo kitą kartą.